Gerą pirmadienio vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Sveiki atvykę į Uteną. Transliaciją pristato Abloj. Netrukus jūsų dėmesio trečioji šio sezono Utenos Uniclub kazino Juventus ir Klaipėdos Neptūno akistata. Tikrai išgirsite. Nesėkminga pirmoji Neptūno ataka. 2 prieš 2 ten buvo nesužaisti Janavičius su Jūciku. Čia 3 taškai, kurios pelno Ignas Vaitkus. Dar 2 Juves taškai. Neptūnas, Krisiūnas čia iki galo. Tik pasirodęs ant parketo netikėtai iškvietimą gavo. Nedelsdamas atvyko, pademonstravo, jog jeigu reikia, aš čia. Iš atgėlą. Leibalis. Žilionis iš toli. Ir 3 taškai. Ir dar ir Julius Jūcikas turės ilgokai pasidėti ant suolo. Janavičius. Paliktas laisvas, atsako. Šansas. Janavičius. Vėlius. Išmaudo Lekūną. Taiklus metimas 28-20 kamuolio žaidimo ir organizavimui. Daug prisideda ir Juves agresija šiandien. O Tomas Delinikaitis tokius dalykus. Pūlime buvo Rokas Dusys. Taip, bet dabar kovingumą pademonstruoja Leimanis ir Matas Jogėla komandinėmis pastangomis pasirinkęs iš jų. Gali čia ją ir toliau pratesti. Žalionis absoliučiai laisvas. 3 taškai. 43. Ir Sudarevičius visi 3 į aikštelėje. Taip. 3 į žaidėjų. Taip, Krisiūnas gali nugarą pažaisti čia prieš Vytą Šulskį. O kokį sunku, wow, kablį pataiko. Užvymės tas kamuolys, ten paliktas vienas. Epizode prieš tai. Ir tai labai rimta. Janavičius ir vėl priekyje Neptūnas. Janavičius. Ir čia jau nieko negali padaryti aikštelė. Ir pirmo 48, ir antro 43 taškus sumetė bendroje abi komandos. Čia Gecevičiaus taiklus tolimas metimas. O, kaip Gecevičiaus nusimeta kamuolį, Matulis nepaveda. Tada viską turi išvilkti, kiekvieną mostelėjimą, kiekvieną Gintauto Matulio sirgalių užvedinėjimą. Na, tai irgi yra tada emocijos ar ten jų protrūkis, kaip tada įvertinti kursą. Gecevičiaus Šulskis, Šulskis arčiau krepšio, 2 taškai. Kiekvienas vėl į kalną, į kalniuką šiuo atveju užlipti Neptūnui. Vėlius. Dar kartą metą. Šį kartą pataiko. Į porą kalnų šį vakarą. Na ir rezultatyvumas galų gale nedidelis. Vėlius Krisiūnui, Krisiūnas iš viršaus. Laukia bus šio užvaros. Ir čia gali pribaigti Klaipėdos Neptūną. Martynas Gecevičius netaiklus, tai šansas Neptūnui. Matas Jogėla per visą aikštelę. Tu savo, kiek nedaug trūko čia. Čia galėjo būti fejerverkas ir tai būtų šių rungtynių. Na, sakyčiau, kad jau net ne ogytė, o visa bomba ant torto ištaškinti visą tortą.